ką gali šiuolaikinio signalo žvalgyba. Ja, vienu žodžiu, yra toksai, vėlgi rekomenduoju portalas defenseone.com, jisai rašo apie karinius dalykus, tačiau jisai nėra oficialus, tai yra, jame kariškiai gali pareikšti ir tokių, ir aplink kariškių, ir kontroversiškų dalykų, nebūtinai, kai sakoma, sutinkančių su oficialia linija. Tačiau tai yra pakankamai profesionalus leidinys, turintis gerų ryšių, ir štai jie, čia už vakar idėjo, gegužės pirmą, kaip tik žvalgybos darbo dieną, matyt, darbo liaudės dieną taip pat šventė, jie įdėjo pranešimą, gautą, tik tai jiem patiem duotą, iš tokio Orbital Insight kosminių palydovų būdų surinktos analizės privati kompanija. Privati kompanija? Privati kompanija, taip. Tačiau reikia turėti niuansą, kad tos kompanijos vyriausiųjų patarėjų, kaip reikia suprasti, generaliniam direktoriui dirba buvęs Amerikos būtent kosminės žvalgybos vadas. Taip kad čia tokia, aš įdėliu, kad tai sužaidė taip, kad tai, ko negali daryti, arba, pavyzdžiui, viešai išnekėti kosminę žvalgybą, jie dalį savo gebėjimų permetė į privačią kontorą, kuri darbuojasi. Tai štai, šitą Orbital Insight atliko tyrimą, jie surinko duomenis iš Rusijos mobiliųjų telefonų. Kaip čia pažymi Defense One žurnalistai, sako, baisiai įdomu, kaip jiems tai pavyko. Tai va, norėjau klausyti. Jo, turint galvoje, kad Rusija savo mobilių telefonų duomenis pasilai laiko savo vidiniuose serveriuose. Nu, bet aš sakau. Kas yra mobilių duomenis, kas čia pokalbiui? Aš kaip suprantu pingai. Tai yra kaip telefoną juda, kaip jie įsijungia ir panašiai. Ne patys pokalbė, bet būtent telefono veikimo fiksavimas. Telefono ID ir jo judėjimas. Jo. Įsijungimas, išsijungimas. Ja, bet sakau, tai turint galvoje, kas ten, žinai, vienas iš vadovų, tai turbūt nereikia stebėtis, kaip jie gavo tuos rusiškus duomenis. Bet ne apie tai kalba. Jie pažiūrėjo, kaip būtent COVID-o pandemijos metu dirbo Rusijos karinės pramonės įmonės, pagrindinės. Tai labai pastebėjo, pavyzdžiui, įmonė Salut gaminanti detalės Rusijos karo lėktuvui Su-27 ir Kinijos Chengdu J-10. Nu, čia yra iš esmės klonas. Taigi, 2000 žmonių mažiau į darbą išėjo.